Здорово, Шикера. Sakalėlėk, tik manęs nepalik. Sakalėlėk, tavo tai mano laisvė. Mes tai padarėm, baby! Kągi, šiandien ir vėl pirmadienis ir vėl aš esu savo studijoje ir sėdžiu prieš kamerą, sėdžiu prieš jūs. Kaip jau matėte, turim galingų naujienų, Sauliukas pagaliau driokstelėjo savo Sakalėlėk versiją, kurią netrukus ir paklausysim ir apžvelgsim. Dabar eikime pažiūrėti pono Sauliausko, Sakaliausko repą. CJ Sakalėlėk. Toks kurabiški GTA San Andresas jisai man. tarp Vilniaus dangoraižių atsistoja Sauliukas. Bet čia tik nuotrauka. Klipo nėra gaila, bet Sauliukas bent jau dainą padarė tai. Dažnai gyvenime mes būname įkalinti ir negatyvą aplink mus reikia šalinti. Laisvė vertybė, tikrai neduotybė. Aš nesiklausiu prieš jūsų didenybę. Sakalėlėk, juk sparnai tavo tai mano laisvė. Sakalėlėk, tik manęs nepalikti manęs. O mano sakalėlėk. Dažnai kaip sakalas noriu aukštai pakilti, pabūti su savim, kažką gero prisiminti, liūdnas mintis ištrinti, pagaliau pajusti rimti. Klausyk žmogau, ar pagauni mano mintį? Svarbiausia man visada turėti viltį ir tai, kas man svarbu, visada apginti. Ir jokio fake niekada nepripažinti, tada gyvenimą tu pradedi pamilti. Sakalėlėk, juk sparnai tavo tai mano laisvė. Nu tai va, gal visos dainos neklausysim. Ne. Stop. Tie, kas dabar žvengiat ir galvojat, kad čia specialiai, kad nepatinka man, ne. Viskas gerai. Šiaip, negerai viskas. Negerai yra ta dalis priedainis. Galėjai Sauliu kažką kitaip, biški. Repuot, ahuieną. Šiaip tikrai. Gerai, pirmiausia taip, Sauliu. Didžiausias, nuoširdžiausias ačiū nuo manęs ir nuo visų žiūrovų, kad tu išgirdai mano jų prašymą ir padarai Sakalėlėk versiją. Tikrai lenkiu žemai galą prieš tu esi maladės, bet šiaip man Saulius žiauriai patinka. Žiauriai fainas, pozityvus, draugiškas ir labai smagus bičas. Tai Sauliui linkėjimai didžiausi. Ir pasakys, kas blogai yra dabar su šita daina, tai priedainis. Repo dalis, žiauriai tinka tau repo, tavo balsas labai tinka, viskas ahuiena yra. Dainavimo dalis reikėjo kažką kito sugalvoti. Bet, ponės ir ponai, aplodismentai Sauliui, kas sėdėt prie ekranų, dėkit, rašykit komentarą, siųskit širdutę. Saulius šaunuolis, Saulius vis tiek nepavedė mūsų, padarė mums repo versiją ir tikrai mes turim naują, kol kas, naują intro dainą iš Sauliuko. Sakalėlėk. Labas, ateisi? Pas manęs. Kažkas sakėt, o tai kaip dabar, kai studijoje esi, nėra lovos, kur Bonytė bus? Va čia. Čia Bonytė. Va, prašau. Bonytė turi savo lovą, čia prie pat manęs prie stalo nupirkta jai. Jinai miega joje, gali pamojuoti žiūrovams, kiek laikė žiūrovai. Bonytė karaliauja, studijoje vis tiek su manim visada jinai ofise būna. Per langą jinai pažiūri. Kas čia? Mikrofonas? Nu, dabar judam, žodžiu, į apžvalgėlę. Šiandieną pažiūrėsim, ką mums kas pakuždės ir tuoj papasakosiu apie Luką kaip ten kas, kad visą epizodą mes žinotume ir kad kai vyks kokie nors dalykai, kad mes tiesiog kitomis akimis į tai žiūrėtume. Ir nepamirškit pasinaudoti mano nuolaidos kodu, kuris yra Bendžius 30 ir GO3 televizijos Planet TV Plus filmą įsigykite su 30% nuolaida pirmus 3 mėnesius. Viskas. Seniuk. Ai, norėjau sakyti, kažin, kur mes ten baigiam praėjusį epizodą. Tai baigiam va šituo Pauliaus ašarom ir visko. Tai man įdomu, kaip čia įsiriš viskas, bet dabar kol kas pažiūrim, kas čia vyksta. Toks nesuprastas jaučiuosi, žinai. Nesuprastas gal. Nesuprastas jaučiuosi. Pirmą savaitę jaučiuosi labai paveiktas. Dabar bandžiau, pažiūrėjau, ką žmonės sako, kad galbūt
pasitaisyti, nebūt tokiam gruzovam. Sako, dviveidis. Emocijos pagrybė tikrai viršų. Jau tada atrodo, kad visko tiesiog per daug. Ir jo, jau pradėjau kauptis ašaros tada ir čia visą savaitę tiesiog suėjau į tai, kas viskas vyko, viskas absoliučiai. Blet, žiauriai jokingai atrodo, kai sėdi bičas su klaunu. Su klauno kostiumu rūko aikosiuką ir verkė dėl to, kad tiesiog per savaitę jam daug emocijų sukaupė. Negalėjau paleisti iš karto visų dalykų. Ai, Pauliuk, blemba. Pasikeitusios oro sąlygos gero nežada. Ai, Negana to, kad jiems nepavyko pagauti žuvies, nelieka jokios išeities, kaip tik plaukti į negyvenamą salą. Pagausim žuvį ir važiuosim namo. Tačiau gavosi taip, kad pasakė Dabar visi daiktai, kurie bus pailgi, judantys, arčiau Luko rankų. Man, kurva, hebra, žinokit. Jeigu žvengsi random iš kažkokių daiktų, kurie tiesiog pailgi prie Luko rankos yra, nekreipkite dėmesį stipriai, bet negalėsi vėlėt sulaikyti. Pavyzdžiui, kad ir dabar čia... Tiesiog pagausim žuvį ir važiuosim namo. Tačiau gavosi taip, kad pasakė mums prisipūsti valtį tamsoje ir plaukti į krantą ir miegoti ant akmenuotos dangos. Ne viskas suskaičiuota. Gal kartais ir gerai pabūti moterim. Sakinys, kuris mane išmušė gal šiek tiek, nes vis tiek jau nuovargis ir buvo tas, kai Austėja pasakė, kartais gerai būti moterim. Ir tas jos pastovus komentavimas, tu čia nesistumdyk, tu neišstumk, kaip tu čia eini, ta prasme, man reikia praeiti vietos, ten nėra. Tai va tas mane jau buvo šiek tiek išmušęs. Kadangi gyvensite tarp gyvačių ir skorpionų, tai jums reikės šviesos. Aš jums duosiu 2 prožektorius. Išgyvenimo žaidimą. Užduotėlė. Šiaip tai aišku, užduotėlė tai achuiena. Užduotėlė achuiena. Žinia apie negyvenamą salą atrodo lik mažmožis palyginus su tuo, kas dedasi viloje. Ar aš dabar šūdo gabalas esu? Ar man šitas šou dabar pašiks gyvenimą? Man labai daug susideda dalykų ir man tikrai sunku. Aš nesitikėjau to. Aš maniau, kad mes visi prikolinsim. Bus viskas gerai. Jisai tikrai atrodo kaip bičas, kuris dar pas mamą gyvena ir kuriam tipo nėra buvę jokių atsitikimų, apart to, kad kurvas sąsiuvinį baigėsi lapai mokyklai. Kurva atverti paskutinį ir ekti nachva, dabar kas bus ant viršelio rašyti ar ką daryti. Tai va jisai grinai toksai bičas, kur nieko nėra jam nutikę, apart to, kad kurva makaronų šaltus reikėjo valgyti namie. Nes mamos nebuvo ir nečildė ir, blėt, sąsiuvinys baigės mokyklai. Bet man ne iki prikolų, tikrai, ne iki prikolų. Aš nenoriu ir pati, žinot, iš tų visų socialinių komentarų Facebook'o spręs, nes pagal juos aš gyvatė ir visiems bandau viską suintriguoti ir sutrukdyti. Nu, bet, tiesiog, matas, jisai labai susiparinęs, jam, kaip sakoma, dega žopa. Dega žopa, va taip. Nesiparink. Aš tuo ateisiu. Nesiparink, girdi? Negrūžink savęs. Jau kalbėjau su Saulium, žinok, nenoriu dar kartą vėl eiti ant to. Aš bandysiu save dabar nuteikti geriau. Kurva kaminų prisistatė ant stalo, pažiūrėkit, veipų, blėt, jobam. Tai tu supranti, kad tu pats savo kasi duobę. Tu turi atvirkščiai galvoti pozityviai. Aš bandau būti savimi. Seselė gydytoja atėjo. Nieko nepadariau. Tai dėl ko tada daug grūžinės, jeigu tu nieko blogo nepadarėjai? Tiesiog jis pradėjo bijoti pačio savęs ir sakau, tiesiog tu turi atsipalaiduoti ir tiesiog paleisti visas visą, nes žmonės mes visi klystam, visi kalbam. Šiaip, tipo, užsipanint, kad pavadino tave kurva dviveidžių, what the fuck, nu. Ir kaip ir seniai. Nuotaikos negyvenamoje saloje taip pat nepavydėtinos. Mes gavom sunkiausią, ką gavo bet koks dalyvis kartu su dalyvis. Emociškai ir fiziškai labai yra sunku. Nieko neveikus, nėra klaus. Aš noriu grįžti į vilą ir pažiūrėti dalyviams į akis ir pasakyti, kad aš... Padarai? Tai kad naujokas, bet dar su šaiba, žinau.
TripAdvisor vertinčiau vienetų. Ta prasme, įsirengti mes įsirengėme. Aišku, pastovus tas dūsavimas ir visa kita. Čia jau buvo iš abiejų, ta prasme, nu tikrai jau buvo sunku. Bet pokalbio, kurio aš norėjau, aš nesulaukiau. Aš tuo metu jaučiausi gana vienišas iš tikrųjų. Kodėl Austėja nesistengia bendrauti su realybės šou naujokų Luku? Jo, Lukas klausė manęs, kodėl aš su juo nešneku, bet aš tiesiog buvau per daug jau pervargus, man ir emociškai buvo sunku, ir fiziškai, kur tiesiog atrodos dabar man ramybė ir tyla bus geriausias, pasibuvimas. Supratau. Taip gerai? Ne visai. Nu, šiaip nejauku turėtų būti miegot. Aišku, ten prižiūri gal juos, bet vis tiek nepažįstama vieta. Gana tų dramų. Geriau pasibučiuokime. Lūpos mums tinka, žiūrovai. Ar bus bučkis su liežuviu, publika? Ar tai yra bučkis su liežuviu? Minimaliai. Tai aš manau, kad vystosi kažkas rimčiau su Mona jo, nes šiaip savo nesibučiuotumėm, neapsikabintumėm, nesistumtumėm lovų, tai aš manau, kad santykiai rimtėjo po biškį, jo. Olel. Tai dabar kažkaip parašyta, ne man vyrui. Lauks parodysi gerą krūvą vieną. Ta proga, kad jau siglaudė katiniukai, tai linkėjau į mano verdui. Gerai. Akivaizdu, kad meilės angelai sukasi ne tik aplink Moną ir Livijų. Kai padeda galvą ant peties, žinantys VIP zonų, kaip sėdim, tai man pačiam buvo keista ir nežinau, tiesiog. Ir visai kartais faina. Neatrodo, kad keista. Tai, sakau, žiūrėsim, kaip bus, jo. Ai, tas mergos. Ai, tas mergos, blemba. Sako, bet nežinai ir širdies neskauda, bet čia žino. Jinai gyva dar. Labas rytas. Nors rytas už vakarą protingesnis, Austėjos nuotaikos dėja vis prastėja. Kirminiuks. Naktis buvo tragiška ir to žuvėdros ir tas vanduo, kitą kartą pašokį nesupranti, kur esi, vėl užmiegi, po to vėl miegi, aš kai susisukau į tą visą miegą, kaip miegmaišis jau vadinasi, susisukau į jį ir kai man uždara erdvės tokia baimė, tai aš tiek užsidariau, kad net man pačiai po to pradėjo pykinti, kad aš esu tiek užsidarius vėl, parkyli vėl. Pailsėjo. Manau, mano veido išraiška buvo iškalbingesnė už 1000 žodžių. Žiauriai sunki naktis buvo, žiauriai. Bet, kažkaip išgyvenom iki ryto. Tikėkimės, nereikės dar vienos nakties čia pasilikti. Kad ir kaip buvo sunku miegoti, jūs vis tiek turėsite pagauti žuvį. Su medžioklė ir žvejyba mano santykiai visada buvo tokie, labai nepritariau aš to. Mano tėtis labai norėjo visada būti medžiotojas ir aš kiek save pamenu nuo pat mažų dienų, man tai buvo visiškai nesuvokiama, kaip tu gali jausti malonumą ar tą žuvį gaudyti ar kažkokį gyvūną nušauti. Man yra gaila paprasčiausiai, aš nežinau, gal aš esu tiesiog jautresnis žmogus ir man, kas liečia tą gyvūnų žudimą, man tiesiog yra per daug. Na, aš dėl medžioklės tai sutinku, man nepatinka labai medžioklės. Bet čia. Opa! Taigi nevem, laikykis. Čia tik tai žuvytė. Lukui buvo prastai, jisai pamatęs tą žuvį, kur reikės kabinti, tai jis pradėjo džiaukčioti. Ką daryti? Čia tik tai žuvytė. Lukui buvo prastai, jisai pamatęs tą žuvį, kur reikės kabinti, tai jis pradėjo džiaukčioti. Man karo reikia daryti meršą su jų visais žodžiais, džiaukčioti. Tada yra javos iš kibiro į kiaurą, irgi gera frazė. Vizą, blėt. Džiaukčioti. Pradėjo jį pykinti, visas perbalo, o man taip juokas nuoširdžiai kilo, kad aš galvoju nupjauti tą žuvį, nes toj aš eisiu jam užkabintą žuvį.
Jokinga labai, ble. Iš pirmo žvilgsnio dalyvių gyvenimas atrodo tobulas. Saulytė šviečia, baseiniukas nuolatos kviečia, tačiau yra ir kita, nebe tokia šviesi pusė. Būti uždarytiems ir 24 valandas per parą filmuoja. Aš jau atkreipiau anakart biškį dėmesį. Palaukit, aš dar kartelį noriu Saulytė šviečia, baseiniukas nuolatos kviečia, tačiau yra ir kita. Žiūrėkit, mato pažastis, biškį pažėlus. Nebe tokia ir jie gal ten neturi tų stukų. Šviesi pusė. Būti Bet aš uždarytiems atkreipiau dėmesį kažkaip ir anakartą jau atkreipiau dėmesį ir Caroline biškį, kad kažkaip daugiau nei pas matai yra. 24 valandas. Nu jo, ir anakart kažkaip biškį atkreipiau dėmesį, bet, tai pagalvojau, paleisiu, nefiksuosiu šito fakto, bet dabar, kai jinai čia išprotėjus prieš save mojuoja veidrodį savo su tom. Su 3 dienų barzdėlė pažastytai įdomi, taip atrodo, bet natūralu viskas. Iššūkis didelis, po kurio kartais pradeda važiuoti stogai. Ne veltui viloje netrūksta dramų ar vaikiškų išdaigų. Aš spylavau. Citavo plaukai. Eik tu. Kodėl? Kaip čia jos plaukai? Blemba, sorry, bet tai yra žiauru, nes kas norėtų tokį vaizdą pamatyti. Aišku, jisai gal nesuprato kaip čiūvas, kad čia yra priauginti plaukai ir jie, kad kartais gali tiesiog su laiku nueiti. Čia vyrai neturėtų gal tokių dalykų žinot. Ai, čia taip yra netgi. Kažin, yra kas nors tipo tikro pas moną. Dalis, kuri nebūtų patobulinta, šiaip bendrai taip įdomu. Aišku, aš nieko neskopė tos patobulinti. Mes irgi mašinas bernai ir atlankius uždėtam, žinai. Dalykus darom irgi, kad gražiai būtų. Tai čia kaip ir gerai gal visai viskas yra, bet man įdomu, ar yra kažkai tokių dalių, kurių nesitobulinus jinai. Gal gali kažkas išpėt? Ačiū, matai, kad Pilt vandens, ne? Caroline nepašneka. Visada. Kažkas gali padėti pilt vandens. Blet, kiek jie ten juda, jūs man pažiūrėkit, žmogus vos įprašneka, vandens net neįsipila. Padėkit jai kas nors su tuo vandeniu, juk po vakar toks troškulys turėtų kankinti. Ačiū. Net vandens žmogus negalėjo įsipilti iš bambalio savo. Vyksta. Tuo tarpu gaudyti žuvį Lukui ir austėjai nesiseka. Oi, kaip nesiseka. Aš taip pat realiai reagavau, kai pamačiau tos video. Tą metodiką žvejojimo, bet nieko nepasisekė. Pagauti žuvies jiems taip ir nepavyko, tačiau susitvarkyti po savęs vis tiek reikia. Luko ir austėjos paskutinysis išbandymas – iškuopti laivą iki blizgesio. Žaibys tam kapitonui laivą išplovė. Ta šlangą su vandeniu, jinai pradėjo pilti, pastovi ant manęs, man ant rūbų, ir aš traukiuosi ir jinai vėl pila. Tada aš galvoju, gal bairis, aš ją šiek tiek pataškiau ir jinai, tu manęs nenervok, tipo, tu čia nepilto vandens ant manęs. Tai tada aš irgi jau pasakiau, sakau, blemba, tu ant manęs literaliai pili vandenį, aš visas kiaurai šlapęs jau, tai mes turėjom tokį mini konfliktą jo. Išgyvenimo para Lukui ir austėjai baigėsi. Švariai, šaunuoliai. Nors buvo numatyta ir 4. žuvies kepimo užduotis, dėja kepti nėra ką. Pavargę, susipykę ir nė nežinantis, ar žuvies gaudimo užduotis jiems bus užskaityta. Vakar buvo per didelė audra, kad tą žuvį gaudyti, šiandien tiesiog nekibo to žuvis, tai arba užskaitys arba ne. Bet tada reiškia, kad mes būsim pramiegoję ir tais mėgomės vaistant. Sušlapę, bereikia tada uždaros kompetį. Pažiūrėjus važiavom namo, nebūtume turbūt kepę, bet kad nepagavo. Tai 2 užduotis iš 3 tikrai įveikėm, o dėl tos neaišku. Net nenutokėm iš tikrųjų, jeigu taip nuoširdžiai, nes čia buvo toks 50 ant 50, kad, arba, įdomu, bet čia kaip ir ne jų kaltė, jeigu nekibo tą dieną. Tai ten tiesiog ta vienintelė mintis galvoje. Niekas nesakė, kad bus lengva, bet dalyvių viloje dėjosi ne ką lengvesni dalykai.
Mes su Paulium, žinai, šnekėjom ir tai man sakė, aš sako, pradžioje žaidžiau žaidimą, sako, bet dabar ir, nu, čia tada, kai įvedas iškrito su Ieva. Ir tada, kai tu susikrūzinai dėl Livijos atsiminė. Ir mes čia kalbėjom, sako, žaidžiau žaidimą, žinai, sako, bet dabar, sako, aš suprantu, kad nieko nebežaisti, sako. Sakant, sako, mes visi pranai, sako, kalbėjomės, kad, nu, jis reikėjo žodį, kad mes manėm išmesti jo vietą, nes neįsuvaikinu. Ir sakau, tai pasakyti. Sakau, kad ir nebežaidžiu, sakau, tai pasakyti. Sako, žinau, bet sako, jai dabar sunku. Jis man nesakė. Sako, man dabar sunku, bet jis nebežaidžia. Nors tai aš tikiuosi, kad tai yra tiesa. Tai iš tikrųjų buvo labai nemalonu. Paulius žaidėjas. Kažką šiaip komentarą mačiau YouTube, bei rašė pas mane pavyzdį, kad Paulius yra kaip, kur bandė sukiršyti, tipo. Tai kaip Medava, Paulius biški tokią vaibą turi, kaip ir šitą tobulą mečą bandė visus irgi ten pakiršyti, pajudinti kažką. Jisai toksai atrodo nespecialiai bando padaryti, bet tas komentaras, kad jis dviveidis live, jeigu jam tokį dėjo kažkas, tai jis yra labai teisingas, ta prasme. Nes jeigu šie bando pajudinti, pakiršyti ir taip toliau, vienam sako tą, tada nevaidinu, tada tam perkiam pėties, tada su tuo ten tas, Caroline metė, bet Caroline laižos, dabar jau Jovitais metė, bet sakė, kad nebemes, nes jau toksai ble, tai... Ta vakarą visą praleidau realiai su Paulium, tiesiog jį guosdama ir bandydama įsijausti ir išgirsti jo jausmus, tai, ką jis jaučia, tai, ką jis galvoja. Ir man buvo labai keista, kai mes sėdėjom rūkomajam ir jinai tiesiog pasakė, kad jis tą vakarą turėjo man, nu, kaip ir pasakyti, kad jis nori mane išbalsuoti. Abiem sunku, bet viskas bus gerai. Tai čia yra žiūrų. Ai, ašarėlių pakalbė. Aš žvilgsnį, tai ką jis galvoja, kaip jis daro, kodėl jis taip daro, dar kažką, tai atrodo, tu eini skliūti. Žinai, kaip aš sakau, kad ir kas benutiktų, mes visi norim laimėti, taip? Kad ir kas benutiktų, mes turim, tu turim mūsų Karolina, mes turim tave. Mes džiaugiamės, kad mūsų susipažinom visos. Ir kad ir kas benutiks, mes vis tiek po projektų darysime statuškės ir varysim atostogų, taip? Tikrai taip, o dabar nebeverkime su raminė. Svarbiausia, tatuškės. Visas emocinis fonas ir labai kaupėsi ir aš sakiau, kad nu jau čia, tai aš tikrai neverksiu, bet, nu, sunku čia, tikrai čia sunku. Svarbu mes vieną kitą turim. Trys muškietininkis. Tai dabar po savaitę. Kur mes randamės ir ką mes čia veikiam. O dabar... Pažiūrėkit, jūs į Caroline sako, kurva, nesuprantu, ką mes čia veikiam. Jinai daugiausiai jaučia gerą ir pjauna. Pažiūrėkit, kaip rytas, kaip nauja diena, jinai atrodo iki vakaro žmogus neatsigauna, jūs pasižiūrėkit. Jos kurva, plaukai liko toj pačiai vietoj, bet veidas kitur kurva nuėjęs iš jūs. Pizdačiai. Nuklausykit. Tai dabar po savaitę. Kur mes randamės ir ką mes čia veikiam. O dabar sudedam rankas. Žuvytės. Žuvytės muškietininkės išspręs visas kilusias problemas. O dabar austėjai ir Lukui laikas išgirsti, kad visos užduotis išgyvenimo poroje buvo skaitytos ir jie neprarado nė cento. Nice. Taip ir galvoju. Nu, logiška, jo. Logiška labai viskas. Ir jūs pilnai vykdėte užduotį, taigi nepraradote absoliučiai nieko, tai sveikinu. Wow. Nice, šaunuoliai. Hormonų audros kyla. Atėjo laikas piršlyboms. Tai Mona, ar tekėsi už manęs? Taip. Gal į papalą žeką? Aš suprantu, kad nuo neapykantos iki meilės yra vos kelios dienos. Tai Austėja greit surengė man žiedą, surado. Nuėjau pas Moną, tiesiog priklaupiau ir paklausiau, ar bus mano žmona. Gali pakelti nuotakos skraistę. Livijus pakelti skraistę. Nu įdomi, čia atrodo viskas šiaip. Ir galite pazelniuoti savo žmoną. Palauk, plaukas.
Sauliau, pisk nuo vaistų. Biški kunigėlis susivėlė su vesdamas vestuvės, bet šiaip tai viskas pasakiška. Aišku, ir nesitikėjau, kad būsi taip gerai atsigėrus kokteilį. Lukas kaip reikiantis įžeidė dėl Austėjos elgesio išgyvenimo užduotyje. Savo nuoskaudas prisiminė ir kiti dalyviai. Ir man tikrai bloga, aš žiaukčiuoju ir jinai žvengia, tipo, tai čia tik žuvys, tipo, Austėja, čia tik tunelis. Žinai, aš irgi tą patį galiu pasakyti. Tipo, nori, kad visi ją palaikytų, bet ir susigrūzina, kai kažkas pasako, kad ne, Austėja, tipo, too much. Aš tik pastebėjau, kai kyla konfliktas ar kažkas tai intrigiškesnio, jinai tiesiog užtyla ir nieko nedaro. Realiam gyvenime jinai matosi, dabar apie Austėją jau, ne čia? Žiebtuvėlis ir užsidegus jinai pasakys ir, ta prasme, parodys savo nuomonę. Bet aš galvoju vien dėl to, kad čia yra vis tiek realybės šou, atėjo čia visi laimėti, jinai tokia išlieka labiau neutralesnė. Ir aš klausiu jūs tiesiogiai, sakau, tu nenori kalbėti, gal žinai. Dabar šitas žąsies smūgėjas paleis visiems apie Austėją dabar plėtkus ir bandys pakurstyti, kad dėl išbalsavimo kokio, kad dabar apie Austėją pradės suktis biškį. Okei, gerai, įdomu. Tiesiog nesueina auros ar kažkas, tipo. Nesueina auros. Ne, tipo, viskas gerai, aš tiesiog pavargus. Tai žinai, tai būk atvira, tipo. Jinai nori visko apart užduočių, bet projektas irgi yra apie užduotis ir turi tai suprasti. Ir tas iš kitų nepamiršk to, nes jinai pati neleidžia šaibų. Ar žmogus nesuvokia, kad mes vis tiek tai yra bendras biudžetas ir mes perkame visi? Jinai dar ir... Ar jinai tiesiog žiūri naudos? Kitų šaibas tipo naudoja? Pirmom dienom viskas buvo gerai, bet iš tos pačios pusės jinai gaili labai savo pinigų, jinai nei alkoholio nėra pastačius, nei jinai to maisto perka, ar dar kažko. Kuo toliau, gal ir galbūt kiti žmonės pastebi, kad tas minis savanaudiškumas ar tiesiog žaidybinė strategija, kad ryškėja. O dabar striptizas. Prisiminkit, ką darėm per fantazijas ir, nežinau, nueikit pasitreniruokit, nes mes su Livijum tai pasitreniravom jau. Tai tipo, bus. Šįkart sunerimti turėtų Paulius. Artėtas išlikimo vakaras. Reperis mūsų. Tačiau nekeičiu aš nuomonę savo. Tai irgi na. Žiūrėk, ką mąsto. Tai ką vakar aš sakiau apie minusą tą? O jis tą patį sakė? Ką sakiau? Ką tu sakė vakar? Apie Paulių. Ble, dabar Paulius ir Austėja įtariu, kad bus ant realūs kandidatai iškristi. Mes trysia pakalbėjom ir nusprendėm, kad dėtumėm Paulių jo. Realūs kandidatai iškristi jo. Žmogus kenčia jau čia, žinai. Ir pačiam nepatogu jam, ir jau, pavyzdžiui, man asmeniškai nepatogu žiūrėti į tokį. Tas minusas tiesiog padės jam, nes aš suprantu, kad jis nelabai norės prisiminti daug dalykų čia. Bet jam tas minusas praėjusį kartą kaip tik supiso reikalus ir su smegenys jam supiso, kad jisai jautėsi nuskriustas. Tai va, įdomu. Akivaizdu, kad palaikymo jis nesulauks ir iš merginų. Jo vieta kaip reikiantis įžeidusi, kad Paulius už jos akių rezga planą išmesti ją iš projekto. Gražus kūnas. Man buvo taip kažkaip keista, nes aš sakau, aš su juo gal pusę valandos, tai va, taip pakalbėjom, žinai, jam ašaras krenta ir aš sakau, tipo, Livijui atinu, sakau, maždaug man labai gaila, žinai, Paulius, sako, eit pakalbėti, sakau, jo, galėjai pakalbėti, žinai, čia viskas taip atvirai, o galiausiai man ateina ir pasako, o tai jis tau nesakė, kad jis nori tave, tipo, norėjo tave išbalsuoti. Pats jisai bus ir prisidirbęs. Labai skaudu, nes iš tikrųjų, per tiek laiko, kiek mes kalbėjom, buvo labai daug galimybių pasakyti. Cigarą, kur vainykštį išsigesinęs buvo. Dabar aš prieš ką norėsiu balsuoti, tai arba čia bus mano asmeninė nuomonė ir aš tiesiog nueisiu ir išbalsuosiu, arba jeigu tu nori, tu ateini ir pasakai tai akis, va ir viskas. Ir ta prasme, čia tikrai reikia tos stiprybės. Vietim. Jo, va dabar aš suprantu, ką reiškia, kai sako, kad pradeda važiuoti stogas, žinai. Paulius realiai norėjo prieš mane.
O Jezus, kokį jinai susinešiojo šiaip. Pradžiai geriau biškit. Blemba, reikėtų jai nebegerti, tiek tikrai Reikia balsuoti. Tai kažkaip įdomiai čia viskas vyksta. Tikrai įdomiai. Dramas kas vakarą trumpam keičia linksmybės. Mes šiandien Ką čia kurva? Matas veikia su teisminės triukė, ble. žaisime suaugusių žaidimus. Taip kaip visada. Dalyviai išsilaisvina iš savo kiautų. Na, pradedam. Mačiau Jovitą ir galvoju, okei, tai čia visi bus tokie. Vis dėlto nuotaikingas vakarėlis dramų neužsklaidė. Strėlės ir vėl skrieja į Pauliaus daržą. Visą laiką pasiraudoni žandai, visą laiką užsiparnės, atrodo, kad jis mąsto, kad kažkaip pakurstyti, supranti. Atrodo, jis pastovi yra tam tokiam įsijungime. Man ant jo bent atrodo, kad jis labai įtampoje. Jo, va šitas yra akivaizdu, nes jisai pastarąsias dienas tikrai toksai ir mažai bendrauja, kažkaip va vaikšto pirmin, atgal. Ne, matos, kad jam susipisas makulė. Mes į lauk reikėtų. Suriskas aš iš Paulių, prieš Paulių. Ne, karoči kažkas čia dar šūdus visokius. Bet toks pavargęs atrodo rimtai. Viskas aišku. Paskutinės dienas jisai atsiskyrė tiesiog nuo visos hebros, mažiau bendrauja, mažiau kalbasi su visais. Pasirodė man, kad jis tapo liūdnesnis kažkoks, gal pavargo, aš nežinau. Pasilaidojęs galiu kur. Tai viskas aišku, kad dalyviai, tai mes tikrai Paulių, 100% dalyviai mes Paulių. Jeigu ne žiūrovai netyčia. Nežinau, ar jisai kažką, ar jisai susikaustęs po tos live transliacijos, ar kas jam yra, ar jis kažką planuoja daryti, nes tikrai labai įdomiai. Nes jisai taip tai buvo labai, ta prasme, užsikūręs ir dalyvavo su mumis. Ne viskas! Įskaičiuota! Tai ką nebe. Nu, aš kad ir va dabar sergu, bet aš kažkaip jau atsikavau ir noriu su visais bendrai dalyvauti. Ai, sergai jinai čia. Ir jis pastoviai galvoja, pastoviai mąsto, pastoviai kažką daro, žinai, pastoviai atrodo pas jį, tas savo variklis veikia, pastoviai kažkoks tai. Kažkaip įdomiai. Nežinau, atrodo, nieko negatyvos nepasakiau, tik pozityvesnės kalbos eina. Bet tai matos toks kurva iš akių užsikrėtė. Jis tiesiog neturi ir energijos. Bet atrodo to, kad jis nužudyt ką nors, jis pasižiūrėkit į jį. Dabar tai gal atrodo, kad nepataikau į vaibą. Antram variantą aš visai nepilnau užsikrėtė. Luka. Luka iš karto, na? Jis šiaip visai bičas, bet irgi ta prasme, ne toks kaip mes. Seni, patikėk. Tu Livijau tikrai nenorėtum pamatyti, koks jis yra. Tikrai kitoks nei jūs, tai čia labai teisingai. Aš per daug prievarbu mažinti. Jisai man šiam sako, jeigu tu būtum ne su Livijum, sako, tu esi live material, aš tik aš ne prie tavęs grįšiu. Ne? Aš tokį galvoju, Visų pirma, moteris niekada nėra bičio nuosavybė, visų antra, tai nebuvo pasakymas, kad aš kabinčiau, jinai sako, jeigu nebūtų Livijaus, ar kabintum, ar ne, kažką tokio. Ir aš tiesiog sakau, nu tu esi wife material, nes su jie galima pakalbėti rimtai, jinai nėra taip, kad ai, čia kažką... Būtent tik dėl to nekabintų į juos. Bet nebuvo iš mano pusės tokio sakinio, kad taip tave kabinčiau, jeigu nebūtų Livijaus. Gerai, galim imti sūrio. Jo, jaučiu šitas skaniausias. Jo, aš manau, kad jo. Gerai. Kūraišė, kiaušinio, bazilika. Paimam pesto dalį. Vieną baziliką, vieną tas. Ai, va, bazilikas. Nu gerai. Jo. Tai šitą. Gracias. Daug produktų, sakiausių, daug daržovių, vaisių, mėsos, sūrio. Nu, šiaip buvo žmonių, kurie sakė, kad norėtų aštriau pavalgyti irgi. 4. 4? 5. 5. 5. Viena Ispanijos turguje ir mes kalbame ispaniškai. Gracias. Buen día. Nu, įdomus experiences. Aš pirmas dalykas, kurio aš klausiu ir manęs nesupranta angliškai užklausus ir galvoju, aha, tai kaip mes čia susikalbėsim. Bet paskui kažkaip tas ir buvo tas įdomumas, kad jie su mumis iš esmės kalba ispaniškai,
Mes sakom angliškai ir mes kažkaip vis tiek susikalbam tarpusai. Žiūrėk, čia yra agurkas. Yo. ¿Y? Así bien, óleo y sal para comer. Ok. O así también, mira. Así también. Nu valiai, jinai, blėt, į savo tą žirstą. Agurką, opa, į burnytį iš karto lakučiai. Skaniau už paprastą agurką. Agurkas? Nu, nebuvo brangu tam turgui. Ta prasme, kas liečia mėsą, gal sūrį jo, bet šiaip daržovės tikrai pigios buvo. Ciao. Adies. Dabar, jeigu keliaut, tai visada nuvaryti vietinį turgų. Blėt, visi ištirė. Dalyviams kiekvienas centas yra be galo svarbus, o gerybės iš turgaus padės jiems sutaupyti. Buvo skanių produktų, sūrio, kurio norėjau labai ir gan daug nupirko. Ir šiaip jo, pripirko daug maisto ir turėjom tikrai skanius pusryčius. Nice. Vis dėlto, kas rytinėme užsakyme, dalyviai vis tiek prasileido. Kaip galvoji, Matai, žaidime, kada tau ištiks matas, kada jau bus... Tikiuosi dar bent 2 savaitės neištiks mato. Tiesiog buvo tokios strategijos kūriamos, kad išlaikyti tą didesnę pinigų sumą. Čia daugiau dabar išleis kažkas? Vos ne kas antrą dieną. Kažkiek bandė mažiau valgyti, bet tada mums maisto trūksta. Tai irgi nėra gerai, nes maisto trūkumas, tada mes pikti daromės, irzlus, nėra nuotaikos. Tai tiesiog gal mažiau vakarėlių darysim. Tai užsakymas pusryčiai, pietus, vakarienė ir dėja party boxą nuveiksim, nes dar neįmu. Tai labai daug išleisti reikės. Tai išleis. 330 eurų. Skaudoka. Ir matas krenta į 1000 eurų zoną. Skaudė šiek 200. 300. Mato, 183 liko. Nu, ką užsisakai? Komplektukas. Komplektukas. Pusryčiai, pietus ir vakarienė. Liuksiška. Irgi krenta. Ai, nu, bet jis aiškus. Ačiū labai, su jumis vienas malonumas bendradarbiauti. Vakarienė ir pietų. Malonu. Panašu, kad turgus tave sužavėjo. Man patiko. Dėrėjaisi? Ką? Dėrėjaisi ar ne? Nesidėjom, bet agurką veltui gavom, tai kaip ir paė. Nu, gerai, ačiū tau, Lukai. Nu, Jovita, ką turėjai? Rice is also good. Yes. We like party. Pusryčiai, pietus, vakarienė, ledai, užkandžių rinkinys. Ledai čia, kad būtų lygesnė suma ir nereikėtų jums gražos duoti. 500. Gerai, Jovita, fantastika. Rytoj bus balius. Pradeda švaistytis. Tikėkime, jau rytoj labai skaniai pavalgysim, tai ant maisto mes nebetaupysim, ant party boxų mes stengsimės kas antrą dieną spirti, kad išlaviruoti tą situaciją ir visas užduotis vykdyti, kad jų neprarasti. Okei. Keičia strategiją, hebra. Gerai, nu ką, o dabar pats laikas keliauti prie burtų traukimo ir šios dienos užduoties. Blėt, kiek čia daug visko. Ranko miškas. Niekas nenori dalyvauti. Niekas. Galim nuo čia pradėti traukti. Galima. Aš noriu pirmas. Nu va, matai? Negali būti kaip raudonu. Eik, čia būtų kosmosas. Ne, neištraukė. Dalyvauti reikės nelabai. Pist! Šį kartą laimė keliauti į išbandymą teko Matui ir vėl austėjai. Žaisime... Oi, kaip skaniai. Orientacinės. Oi, kaip skaniai. Tai yra, jums reikės rasti žymiausius kalpės objektus, nusifotografuoti prie jų ir surinkus visas fotografijas grįžti pas mane, kuris pirmas ateina, atbėga, atšliaužia ir turi įvykdęs užduotį. Nuo to pinigai nenusiskaito, o tas, kuris bus antras, dėja praras 500 Aš tokį kaune dariau su dviračiais, kur reikia nusifotografuoti, bet ant kaip sunku buvo. Toliau matau žvengi irgi, kodėl?
500 pinigų. Daugoka, ne? Nu. 500. Ar tu beproti? Austėja tavo mintis. Vėl bėgiot. Vėl reiks plakstyti. Vėl bėgiot. Nu, sorry, Austėja, bet kaip ir man, taip ir tą pabėgiot tikrai nepamaišytų. Eikit visi. Va taip, va, eikit jūs visi, na, jinai sako. Vėl užduotis kažkam. Kol Matas su Austėja keliauja į užduotį, Jovita gauna slaptą laišką, apie kurį negalės prasitarti nė vienam iš dalyvių. Let's go! Let's go! Baisu. Davai. Sveiki. Labas. Nu ką? Kas jai bus dabar, kažin, tokia užduotėlė? Aš turiu tau užduotį. Misiją. Apie kurią negali niekam sakyti. Gerai. Slapto laiško užduotis. Atpeši. Yes. Garsiai perskaitai. Dabar, kažin, skaitys ar kitam, tikiuosi, kad dabar. Skaityti, sako, nemoku. Žinom visi šitą. Oho, kiek daug teksto. Eik tada. Jovita, tavo rankose ypatingas laiškas, apie kurio gavimą negali prasitarti nė vienam dalyviui iki pat realybės šou pabaigos. Oho, jei prasitarsi, pasiekmes gali būti pačios skaudžiausios. Žemiau tavęs laukia slaptos užduoties aprašymas, slaptos užduoties aprašymas, kuri turi būti atlikta kuo natūraliau, kad nieks niekada neįtartų, kad tai buvo užduotis. Nuo šios akimirkos per ateinančią valandą turi sukviesti visus šiuo metu viloje esančius dalyvius į VIP Zone terasą ir surengti susirinkimą, kurio iniciatorė esi tu. Situacija, tau trūko kantrybė ir nervai. Todėl laikas atvirai pasikalbėti. Būtent todėl ir nusprendė visus sukviesti. Susirinkimo metu turi skambėti susinervinus ir emocinga. Išliek viską, kas susikaupė tau per šias dienas. Susitikimą motyvuok tuo, kad jau gana už akių visiems viską varyti, hebra kalbomis. O Jėzau, uždavus klausimą prieš sekantį klausimą, leisk visiems apginti savo poziciją ir išsidiskutuoti. Klausimai. Nu tipo, pradžiai galvoju, kad šita užduotis nėra baisi. Bet čia šiaip, jeigu jinai gerai užkurs pirtelį, jeigu jinai pati apie Paulių dės, kad jisai už akių jai ten tą ir tą, tas įsivažiuos, tada apie šiaip gardu. Pauliau, kaip tu drįsti norėti išbalsuoti mane, kai dar tave godžiau po tų šlykščių komentarų apie tave. Kitas klausimas, o tu žinai, kad dabar visi dėl tavo bendravimo ir slaptų planelių prieš tave nusiteikė ir nori mesti lauk. Paklausk Livijaus ir Mato, ką apie tai galvoja. Turi užduoti ir keletą papildomų klausimų nuo savęs, kurie tau rūpi. Galbūt kas nors tave įskaudino, įžeidė, galbūt girdėjai kokių pletkų apie save. Net pasibaigus užduoties laikui negali prasitarti, kad tai buvo užduotis iki pat projekto pabaigos. Netlikus užduoties laukia rimtas finansinės akcijos. Sėkmės. Oho, kokia sunki man čia užduotėlė, kur... Man tai patinka, kaip Jovita į viską reaguoja ir čia aš nežinau ir jinai, nes čia tai belė kaip atrodo, kad su ironija kažkokia super milžiniška. Oho, na nieko savo užduotėlę gavau, kokia sunki užduotėlė man čia. Tokia ir nesuprantu, ar čia jinai natūraliai toks žmogus yra, ar kaip gaunas, nu paklausykit. Oho, kokia sunki man čia užduotėlė, kur nieko aš čia nevykdau. Nemėgstu aš tokių pokalbių. Tai gerai, kad nemėgstim. Aš labai išsigandau, nes, atrodo, aš toksai žmogus, kur viską laikau savyje ir dažniausiai pasakau vienam kitam žmogui, bet taip, kad ateit, susirinkti visiems žmonėms ir kalbėtis, tai aš nelinkusi taip daryti. Bet... Tai kai gavau iš pradžių, aš labai išsigandau, jaučiau, kaip širdis pradėjo plakti, galvoju, aha, ką čia dabar daryti, kaip čia dabar suorganizuoti tą visą dalyką. Aš neįsivaizduoju, ką Paulius galvos. Jis ir taip vaikšto kaip žemę pardavęs, tai dabar jis tikrai gausia parduoti. Tai vat. Žemę pardavęs. Na ką, aš iš tavęs atimsiu slaptą į laišką ir kaip ir buvo rašyta, niekam niekada nepasakoti, kad tokią užduotį gavai. Ir reikės vykdyti, jeigu nenori prarasti daug pinigų.
Oi. Nejaučiu, žinai, to palaikymo. Ten kažkokią vaidybą šiek tiek pastebi dalyviai, manau, visi. Ką tik per savo klaidą sudeginau be galo svarbų laiką. Blėt, vėl čia. Pasigundo mane ant žemės ir nebandė, o tiesiog numovė šortus. Tai va, hebrytė, toks šiandienos epizodas, kitą epizodą pasiguldysim ant žemės ir viens kitam šortus numausim turbūt. Nu geras, realybė šou, ta prasme, aš vis namie grįžę savo pagalvoju mintyse, kad, nu, tipo geras, daug veiksmo čia visokio įvairaus, irgi tie žmonės mestyta krūva, daug visokių nesąmonių, žmonės irgi tokie skirtingi, nublemba. Įdomu, man yra įdomu, šiaip, man patinka. Tikiuosi, kad ir jums įbys, nes man tai huijana šou. Nepamirškit paspausti subscribe, uždėkit laiką, parašykit komentarą. Užsukit į Contribui, į Patreon ir, žodžiu, jo, tokie reikaliukai. Iki kito antradienio.